agora eu vou pagar outro. Kokiam mes aukštėje daugmaž? Oi. 750. Hmm? 750 metrų. Dar kylam. Planuoju iki kilometro.
realiai būtų galvojau jau leisęs, tada prie miško kažką čia pagavau, iš jis netikėtai grįžti užkelau, vėl tada netikėtai dingo ir nu, vien prasatkė tai. Jo, nu ryte buvo, neįmanoma nerasti. Nu ką, visi nalitalis, ne? Pavlikai, tu все? Jo. Prisiskraidęs? Nu, ten viskas, ir neišeina. Ne. Pavlikai, pagoda gi bomba. Jo, nežinau. Nepataikai, sakykite. Ne? Du kartus, kai buvau už temą, išskridau, saulės buvo, tai dabar, vat, kai jau leidau prie miško, nes pagalau, tai jau galvau iškirsiu. Vieną kartą taip iššovė, kad aš nežinau, gal ten visai kiek metrų per sekundę, bet taip ten baisu bus, ne? O paskui nebuvo. Nu sparnu patenkintas? Jo, man šiaip žiauriai toks stiprus. Gal net kažkai vangavo, įskrendai per rinką, man atrodo, su tais mokykliniais tai tokie lėtini ir tu ten sukiesi. O jis kai greitas, tai nu, net baisu, bet kažkaip labai per daug stabdį ir gaunasi, kad nu, centruoju labai kažkaip kitaip. Tu naudokis tą jo judrumą, varyk į didesnį posvirį, mažesnį spindulį, naudokis jeigu jis moks. Tikrai jis skirtingai nuo... Jo. Thank you.
dėl to, kad... Nu, bet šiaip, man atrodo, šiaip apsitaukia. Jo, bet kažkaip ant žemės netoks buvo. Netoks vėjas? Ne, netoks jausmas, kad taip tamsu. Aha. Tas kilimas praktiškai jaunas įsukimas jis aplink savo ašį. Nu, maždaug. Aha. A, tas paprastai, ta terminė srovė kylant į viršų yra, nu, kaip stulpa. Aha. Tam tikros jo ribos yra. Ir stengiasi išsilaikyti. Okay. Thank you.
tobulai, o paskui viršuje va susirenka į tokius srautus.